žalioj. O kieno stonia laivai ryliom, ryliom, o dar adu nedėjo rūda žalioj. Pro lario stodenia laivai ryliom, ryliom, o dar adu nedėjo rūda žalioj. Žiauri tikrovė. 6 minutės po 11 valandos, kaip ir įprasta penktadieniais, tokiugi laiku pulso eteryje, ne kas kitas, o žiauri tikrovė ir istorijos trejas ekspertas Aivaras Lilika kartu su manimi. Labą dieną, Aivarai. Labą dieną ir kai labas klausytojai. Kaipgi rūdiniškos nuotaikos šiek tiek pakirto... Oi, ne, nekalbėkime apie tai. Viskas gerai, ar ne? Viskas tvarkoj, pakirto lapus šaltis, bet ne žmonės. Svarbiausia, kad viskas ok yra. Ir Lietuva dar vietoj, matau. Vietoj. Taip, praėjusias laidas pradėjome narplioti iš tikrųjų turbūt bene įdomiausia Lietuvoje ir reikšmingiausia viena iš įvykių, tai yra Lietuvos krikštas. Taip. Šiandien turbūt esame, ar ne? Visą taip, šitą... esam Lietuvos krikštą, nes bandžiau sutilpti vieną iš pradžių laidą į dvi, bet jeigu tilpsim į keturias, tai bus labai puiku. Šiandien tada trečia laida apie Lietuvos susidūrimą su krikščionybe jau tiesiogiai, nebe kaip kovotojai, kovojančiai šaliai su krikščionybe, bet kaip tapimų krikščionišką šalim ir be abejo mes pereinam į tą laikotarpį, kai mes buvom kovotojai su krikščionybe. Net Gediminas yra savo laiškose paminėjęs, kad aš už savo tikėjimą tėvų guldysiu galvą ir krikščionis pavadina visus šunimis. Tai čia yra iš Gedimino laiškų tiesiog citata. Apie tai, aiškus, Gediminas bus turbūt dar už 3-4 laidų, bet šiandien šiek tiek pakalbėsim galbūt ir apie papročius, kokie buvo ir pamažu pereisim... Čia tikrųjų lietuvių, ar ne? Taip, tų tikrųjų senųjų mūsų, nes yra pakankamai nemažai išlikę raštų. Ir aš kaip įdomu, vėl kiek aš žiūrėjau, einant senin, pavyzdžiui, jau 17 amžiui vienokie papročiai aprašyti įpročiai, 16 vėl ir einant vis gilyn yra išlikę net iš 13 amžiaus aprašai senosios mūsų pasų. Tai jinai vis prastėja, ta prasme, kokybiškai pagal minties talpumą, pagal mintį jinai prastėja ir jinai tampa vis labiau tokio mužiku, sakykime, kažkokio tai šudrų galbūt. Iš tikrųjų, ne, turėtų būti aš taip įsivaizduoju. Ne, tai su krikščionybė tas įvyko, ta prasme, kad žmogus žmonija pasinėrė į tamsumą vietoj, ką mes veikiame su gamta ir gamtoje buvo aptarinėjama, ką mes nukertame gamtoje. Bet kokia atveju iki 12 laidų da, žiūri tikrovė ir aš manau, kad nieko nebelaukdami galime pradėti iš tikrųjų įdomius pasakojimus apie Lietuvos taip, krikštą. Taip, aš galbūt tik tai tiek priminsiu, gal visai neseniai buvo rugsėjo 22, tai yra kaip Baltų vienybės diena, kur paminimos visos mūsų gentis, visos tautos dalis, kur labai įdomų dalyką mačiau, toj pasakysiu, kurią mieste Žemaitijai, Kaltinėnuose. Yra kapinėse išlikęs labai įdomus kryžius iš 19 amžiaus pradžios ir tenai yra akmeninis iš granito iškaltas padarytas ąžuolo, toksai ąžuolo kaip ir kotas, kaip ir kelmas, kaip kamienas, bet su nukirstom šakom. Ir ant paskutinės šakos yra paskutinė viršutinė šakelė, trys mažos šakelytės nukirstas, iš kurių ir išauga tasai kryžius. Tai yra, jeigu
pasižiūrėti, prūsai buvo nukirsta kaip šaka, kuršiai kaip nukirsta šaka, jotvingiai kaip nukirsta šaka, suduviai iš esmės, nors jie ir liko, bet vis tiek didžioji dalis jų buvo nukirsta šaka. Ir vat ant kiekvienos šakos yra svastikos ženklas, švaistikos. Tai yra saulės, mirties tuo pačiu, vėl priklausomai nuo to, į kurią pusę sukas, nuo graikų senųjų laikų, svastika buvo ir įkapės denama, bet į ta, kuri... Išvaisto, ne ta, kur savo vastiką, savin renka, bet išvaisto. Jau ant to ąžuolo, kuris stovi iš 19 amžiaus pradžios antkapis, vieno šalia Dionizos Poškos kapo, kitas žmogus, tai yra būtent, kad kaip ąžuolos nukirstom šakom ir iš paskutinių trijų yra toksai padarytas kryžius, o ant tų nukirstų saulės ženklas, svastika. Tai mes... per tai savotiškai ir tapome baltais, vat kai aš kalbėjau, pas mus tai buvo ne apibūdinimas spalvos tiesiog kažkokios, tai balti, su mirtim surištas ir mes, jeigu žiūrėsim, vat tą baltų vienybės dieną, yra turbūt tai, kas... Iš mūsų ir liko. Tai yra balta spalva tik tai. Mes kaip nukapotas ąžuolas su nukristom šakomis, pas mus labai dideli prisiminimai apie medžius, apie šaknis. Ir vieną dalyką galbūt klausytojams pasakysiu, kad jeigu žiūrėti, viską reikia matuoti pagal gamtą, o ne pagal teologiją. Nes teologija tai yra abstrakcija, tai yra abstraktum, tai yra toj, ko tikroviai nėra. Du vyrai negali vaikų padaryti, kad ir kaip jie besistengs, bet vyras su moterim gali padaryti vaikus ir sukurti šeimą, ir tai yra tikrovė. Ir vat teologija ir užsiema dalykais, kurių negali būti tikroviai dažniausiai. Tai... Noriu pasakyti, kad gamtoj mes matome tokį reiškinį saulės žvaigždžių gyvavimo laikotarpį. Mes matome tą geltonoje, sakykime, žvaigždę, kuri spinduliuoja tokia kaip saulė, kuri sudegins tas cheminės medžiagas, išsiplės ir pasidarys jinai pakankamai didelio, vos ne iki Jupiterio, Saturno gali būti netgi orbitos išsiplėsdama ir tapdavo viena didelė žvaigždė, prarydama visas mažytės planetas šalia jas skrendančios. Ir po to, kai jinai vėl sudegins tam tikras medžiagas, ten likusias, jin tampa tokia baltai nykštuke, metalinė daugiau žvaigždė. Ir ta vat baltoji nykštukė yra dažniausiai pradžia. Net ne pabaiga žvaigždės, nes kai susitraukia iki tam tikro dydžio tas buvusio saulės heliocentrinis, sakykime, modelis kažkoks, tai jisai sproksta, gali tapti arba juodąja kosminė skylė ta vieta, arba gali tapti dulkių telkinys, iš kurio prasideda naujos galaktiko, naujos saulės, ne galaktikos, bet paukščių tako galaktikos ribose, sakykime, naujos saulės heliocentrinės sistemos modelio pradžia. Ir vat mes savotiškai ir esame, dabar pasidarė tas baltasis nykštukas, šalia mūsų buvo raudonoji milžinė. Ir jeigu žiūrėti mūsų tos baltosios nykštukės ir raudonosios milžinės santykius, mes pamatysime, kad jie tapatus žvaigždžių kūnams gamtoje. Ir todėl sakau, šalino teologijos ir filosofijos ir dar kitokių abstrakcijų ir arčiau gamtos ir mes pamatysime, kaip tikrovėje iš tikrųjų virsmai, vyksmai kinta pagal gamtos dėsnius. Mes šiai dienai esam baltoji nykštukė, bet nepamirškim, ką ta baltoji nykštukė gali ir ne tik, kad gali, bet ir turi padaryti. Kiekvienas iš mūsų turim tapti baltoji nykštukė, kuri perkeičia visą tikrovę, kuri išspinduliuoja visą tą sukauptą energiją. Ir jeigu mes jos neišspinduliuosim, nu ką, pavirsim juodąją kosminę skylę ir tiek. Gal rudąją, nu, žiūrėsim. Tai... Aš dabar grįšiu prie to, kad ta baltų vienybės diena šiek tiek įpareigoja ir aš paskaitysiu keletą tokių dalykų, kur aš praeitoj paskaitoj paminėjau apie tai, kad buvo tam tikri dalykai, įpročiai, kurie mums su krikščionybe buvo pakeisti. Ir gal netgi reikėtų skaičiuoti okupaciją, okupacijos pradėjimą, sąmonės okupaciją, sąmoningo gyvenimo suvaržymas, laisvo gyvenimo suvaržymas, būtent nuo Vytauto ir Jogailos laikų, kuomet ir buvo įvesta krikščionybė. Nes kartu su ta krikščionybės forma tie ir milžiniškos represijos. Turim nepamiršti, kaip aš jau minėjau, kitose laidose Vytautas su Jogaila įvedė labai griežtus įstatymus, apribojančius, sakykime, ortodoksų pravoslavų gyvenimą,
kitų bendruomenių gyvenimą ir išskirtinę vietą pastatydamas tik tai vieną teologinę kryptį, kuris tuo metu vadinosi katalikybė, krikščionybės viena iš atšakų ir, taip sakykime, mes pasinėrėme į laikotarpį, kuriame nukrujavome ir išnykome kaip reiškinys po to. Ir toliau nykstame, jeigu nesuvoksim baltosios nykštukės dėsnių, gamtos dėsnių. Taigi, aš paskaitysiu iš maždaug iš Simono Grunau, iš kitų veikalų apie dalykus, kurios krikščionybė nubraukė ir tai tapo netradiciniais, neįprastais dalykais po kažkiek tai laiko, nežiūrint, kad tai, kas buvo nubraukta, buvo įprastais tradiciniais. Tai, sakykime, tuo atveju krikščionybė buvo netradicinė sekta, netradicinis tikėjimas, kuris atėjo į tradicinio tikėjimo, įprasto tikėjimo lietuviškai žemes. Ir rašo, kad jie turėjo krivių krivaitį. Tas krivių krivaitis, aš vėl paaiškinsiu, yra dažniausiai lotiniškoj formai rašomas, kaip kyrie kiraito. Tai yra kyrie viešpats, viešpačių viešpats išsiverstų. Ir kitas dalykas, kad tikėtina, dar laido vėliau irgi apie tai kalbėsim, tikėtina, kad krivis kaip o žodis atsirado, kai Lietuva turbūt nuo Mindaugo laikų priėmė katalikybę ir tada tos pravoslavų kunigus, mūsų senosius kunigų buvo pavadintas, jeigu etimologijos žodinė, prasmių žodinė, pasižiūrėsim, ką reiškia žodis, kreivas, kreivinti, mes pamatysim, kad tai yra priešingybė tiesinti. Tiesus, tiesa ir kreivas. Kreiva priesaika, kreiva burnis ir panašiai mūsų kalboje tai yra neigiamas žodis. Ir va tas krivis atsirado kaip neigiama, neteigiamas, tik tai tie, kad šios dienos kriviai to nesuvokdami, kaip papūgos įsikandė kažką tai kartoja, nes tai yra nu, žaidimas vaikų smėlio dėžiai nesuvokiant tų tikrųjų prasmių, to konteksto galbūt, netgi kuriame tai atsiranda. Ir pažiūrėkime, mes turim visą krieviją. Latvių kalboje, vieno iš baltų, taip vadinkim, tų sarmatų, kaip aš vadinu, genčių, tautų kalba, visa Rusija yra krievija. Tai kas čia dabar, visi krieviai tenai gyvenat, pagal tokią logiką išeina, arba netgi ir tas pats mūsų, pasakykim, tokia pusėserė ar pusbrolių kalba, rusų, slavų kalba, krivoj. Irgi, tai ką, išeina, kad krivoj ir yra tas pats krivis, netgi etimologiškai, tai ne, yra tiesos priešingybė ir tikėtina, kad tai buvo pavadinti pirmieji pravoslavų kunigai, ortodoksų, kurie mokino kreivo tikėjimo, neteisingo. Ir todėl jie, tas armatijos dalis, kuri priėmė kreivą tikėjimą, tapo krievija. Kreivo tikėjimo mokanti šalis. Ir vėliau tai persimetė į katalikų bažnyčią ir jų tam žodynę, tai buvo tiesiog neteisingo, netiesaus žmogaus mokymas, kreivo mokymo. Ir tai yra, todėl, kad mūsų kalboje kreivas ir tiesus yra dvi priešingybės tarpusavį. Be abejo, buvo ten tos krivulės ir panašiai, bet tai jos turėjo visiškai kitokią funkcinį paskirimą tenai. Ir, o tame kontekste, netgi žiūrint, aš matau, kaip dažniausiai net ne kirvis, šventa kirvis dažnai yra įvardinamas, ne krivis, o kirvis. Ir ne kirija, o kirija kiraitas, kirija viešpats latiniškai. Ir čia originalų skaitant, vartant atrandi, o kadangi mūsų vertėjai sulietuvindavo daugelis dalykų, tai mes vėl gavome, kad čia krivis jau yra kažkas tai iš patinį, tiesiog tai yra iškrypelis lietuvių kalba. Paprastai ir tai iškrypeliai, nesuvokdami, ką jie daro, tiesiog vat, to žodžius paėmė. Žiniai, žinystos būdavo lomai, buvo apie 18-17 žinių luomų, jeigu mes šiai dienai jos išverstumėm į, aš jau čia 13 amžiaus šaltinius imu. O kaip paminėjau, mes dabar einam, visgi esame 1380-tieji, 1400-tieji metai laikotarpį grubiai. Tai va to laikotarpį mes jau matome, kad tas žinių luomas pamažu silpnėja ir tai greičiausiai įvyko Gedimino, galbūt jau Mindaugo Vytenio laikais, kai karinis luomas įgavo absoliučią autoritarinę valdžią, tai gali. Ir tada žinių tas luomas įtakai mažėjant, supratimas, šviesuma proto mažėjo ir kvailuma vietoj kūrybos mes tada užsiemėm karybą. Ir ta karyba vietoj kūrybos mes užsiemam iki pat šiai dienai.
Ir žiūrėkim, mes kariavom vieną su kitu, mes kariavom su savo kaimynais, mes kariavom su visu pasauliu už demokratiją. Ir vietoj to, kad mes kurtumėm pasaulį, mes kariaujame pasaulį. Tai yra va, tie dvi savokos, kurios su žiniais išsikreivino ir tapo visišką krievį, tai pasakykim. Kas ir matosi mirčių kiekėje pasaulyje šitam. Taigi, buvo kalbama apie tai, kad vienas iš įdomiausių, aš dabar va tiesiog žiūriu į Simono Grunau Prūsijos kronikas 1529 metais išleistas, bet jisai šiek tiek anksčiau rašė 1300-1400. Tai veikalų naudoja. Taigi, yra vienas iš įdomiausių ir šokiruojančiausių dalykų yra tai, vat ten yra punktai surašyti, tiesiog penkta. Vyrai turi teisę turėti tris žmonas. Tik pirmoji turi būti vyriausiai. Ir mane tas iš pradžių labai nustebino, aš pamaniau, kad suklydau tai skaitydamas, po to pradėjau domėtis atidžiau ir nustačiau, kad Jono Chrisburgo sutarties, kuri buvo Prūsijoje pasirašyta berods 1248 plius minus 2 metai, tai ten yra vienas irgi iš punktų, kad nuo šiol prūsų vyrai turi turėti vieną žmoną. Ir nuo tų metų tiesiog pilna šaltiniuose, kad vyrai ir trys žmonos. Netgi jeigu mes mūsų didžiosios kunigaikščius paimsim, mes pamatysim dvi, trys žmonas visur. Ir nerašoma, kada jos mirė, kada ten dar dažniausiai tipo nežinoma. Iš tikrųjų tikėtina, kad mūsų didieji kunigaikščiai gyveno vienu metu su dviem, trim žmonom, kaip ir tradicinė lietuvių šeima. Vienas vyras, trys moteris, skamba keistai, bet netgi mūsų pasakose, mitologijai, tai atsispindi, kur yra vienas bernelis ir trys seselės ar trys mergelės, kurias jis pailiu ir lanko. Tai tiesiog net mūsų pasakos yra šito tik tai perpildytos. O tik tai tie, kad galbūt mes, jeigu pereisim iš to karinio laikotarpio, tai mes pereisim prie to taikaus armatiškojo kažkiek tai laikotarpio, prie moteriškos visuomenės matriarchalinės, mes pamatysime, kad ne vyrai rinkdavosi, o moteris rinkdavosi su ko gyventi. Tai čia yra kitas dalykas. Čia gal iš pradžių vyrai gali apsidžiaugti, o trys tai yra tvarkoj. Ne, ta vyriausiai žmona ir pasakydavo su ko ir kaip ir kas. Ir jinai, jeigu nesutikdavo, tai ir likdavo tokia monogaminė šeima, sakykime. Tai buvo trupučiuką kitoks, bet taip, tradicinė lietuviška šeima buvo vienas vyras, trys moteris. Kita priežastis be abejo galbūt buvo ir karai, mūšiai, kurie išretindavo vyrų gretas ir be abejo visas jėgas mesti prieš sektantus katalikus reikėjome, su sektantais katalikais kovojant, ką liūdėjo mūsų piliakalniai nebylų šiai dienai. Tai taip, vyram žuvus reikėdavo pasirūpinti ir tom kitom našlėm vadinamom, kam čia bereikalo jungai turtas, taip sakant, genofondas turi nykti. Tai buvo labai praktiški, labai išmintingi žmonės ir šiai dienai netgi aš jokais galiu pasakyti, pasižiūrėkim, tai jeigu išmesti tos vadinamosius alkoholikus Lietuvoj, kurie jau šeiminių pareigų ne tik, kad nebegali padaryti ir panašiai, tai mes panašų skaičių ir gausim prie vieno sveiko vyro, trys sveikos moteris bus. Nes tokia situacija Lietuvoj panaši kaip irgi tuo meto, tai čia irgi pamąstymui galbūt Seimas galėtų tradicinę lietuvišką šeimos modelį taip pat atstatyti. Buvo labai irgi tokie įstatymai, kad jeigu tu sergi ar tu turi neįgalumus kažkokius, tai ir dar, tai buvo leidžiama tau pačiam savanoriškai pasiaukoti. Tas primena šiek tiek ir romėniškąją visuomenę, ir graikiškąją visuomenę, kur jeigu matydavai, kad tau gyvenimas yra kitiems našta, tu galėdavai pats pasitraukti savo noru, ta prasme, nieks nieko, bet tai buvo irgi tos visuomenės dalis. Čia eugenika toks mokslas yra labai apsidžiaugtų atradę šitos dalykus mūsų visuomeniai, bet, taip sakant, rūpešiai ir kitokie dalykai mums svarbus pakankamai ir šiandien. Toliau, pavyzdžiui, jeigu turėdavo vyrą, suvedžiodavo kokią nekaltą mergaitę, arba šiaip moterį, jeigu jis jau turėdavo tris žmonas gyvena,
Tai, va čia parašyta, bet jei vyras jau turi tris žmonas, jį reikia atiduoti šunims sutraskyti, kadangi jis paniekino mūsų dievą, dievus, kurie gerbė santoką ir nekaltybę. Tai yra, santokos pagarba ir nekaltybės pagarba buvo labai prižiūrima, tai sakykime, jeigu tu turi tris moteris ir su ketvirta jau išėjai, tai iš karto tave bausdavo mirties bausme, nes skaitė, kad vyrui trijų moterų jau turi užtekti ir nėra ko balovotis pas kitų. Pavyzdžiui, kitas 13, čia vienas iš paskutinių jau punktų tokių dalių aprašyto. O jeigu kas apsivogtų, tai pirmą kartą reikia išplakti rykšte, antrą kartą rimbu, apsivogus trečią kartą atiduoti jį sugraužti šunims toliau nuo mūsų devų. Galėtų irgi Seimas priimti šitą įstatymą ir sakykime, o dabar labai daug tų rezonansinių ir kitokių bylų dėl vagysčių kyla. Nu, galėtų tradiciškai pritaikyti šitą 13 punktą, tai pirmą kartą išplaka rykštę, antrą kartą rimbu, o trečią kartą atiduoti jį sugraužti šunims toliau nuo mūsų devų. Čia yra to laikotarpio įstatymai, jeigu mes pasižiūrėsim. Dar turbūt viskas viešai galbūt buvo daroma. Be abejo. Čia jau už vagystės, kadangi tai yra viešo turto dažniausiai pavagimas, o ne asmeninio turto nieks nevogdavo, tai už tą viešo, vat tokie simbolinė, sakykime, prezidentūras, kokiai Daukanto aikštėj galėtų. Daukanto aikštėj ir dabar, ar ne? Jo, ir su rykštele porą kartų į sėdynę kokiam merui ar vicemerui, ar ten vat sidabriniai toletai kažkokie auksiniai atsiranda. Nu, pirmą kartą, antrą kartą jau rimbaliu galėtų pavaišinti ir prezidentę, pavyzdžiui, galėtų tą patį atlikti, būtų dar labiau simboliška. Taigi, toliau paskaitysiu iš Mechoviečio. Buvo nuo pat pradžių lietuviai garbino dievybės. Ugnį, miškus, gyvates ir žalčių. Ugnį jų kalba vadima žinyč, kurią nuolat kūreno žinys. Taip pat, aš dar vieną perskaitysiu, jie gyveno be kokio nors ypatingo dievo, ta prasme ypatingo dievo mes neturėjom. Garbino mėnulį, saulę, taigi panašus į gotus. Ką norit man to pasakyti, kad skirtingai nuo tų paveikslų garbintojų, abstrakčių daiktų, nu vat kaip sakykime, Akropolyje žmonės garbina Sony, Philipsą, iPhone'ą, tai yra šios dienos stabai, o to laikotarpį buvo Marijos, Juozapo, Antanai, mediniai, ten jų relikvijos ir panašiai buvo parduodamos už panašią kainą kaip iPhone'ą ir panašiai, ir tokiais pat kiekiai. Tai, žodžiu, mes neturėjome tokių garbinimo objektų, kurie buvo žmogaus rankų sukurti. Ir mes jų nepirkom. Kaip tu gali nusipirkti saulę, kaip tu gali nusipirkti mėnulį, arba kaip tu gali nusipirkti tą mišką visą, sakykime. Ne, to nebuvo suvokiama, tai buvo tiesiog mes gamtos dalis ir gamta dalis mūsų, o ne tai buvo, kad ką mes iš jos padarysim, kokius iPhone'ų čia iš miško dabar prikasime, išskaptuosime, kiek tenai tų TFT monitorių visokių ir panašiai. Ne, ir įdomiausia tai, kad pavyzdžiui, jeigu mes paimsim modernėje kabutėse, aš paimsiu, mes su kosminiu greičiau grįžtame iš tikrųjų tą prieš tai buvusią visuomenę, nes mes pamatėm, kad visgi tas krikščioniška kabutėse, aš iš karto pasakysiu civilizacija, nes aš ją nelaikau civilizaciją, tai yra represinių įstaigų suformuota tik tai įtaiga. Mes matome, pavyzdžiui, Danijai berods pirmas draustinis gamtos atsidarė 19 amžiaus pradžioj. Grinai valstybės globojama vieta, kad gamta būtų išsaugota, kad nieks jos nenumaikot. Tai pasižiūrėkime, mes einame į tą nemodernėje, sakykime, visuomenę ir mes atrandam, kad ten pilno draustinių. Tai yra tos pačios šventos giraitės. Tai yra tie patys šaltiniai, upės, ežerai buvo saugojami. Ir žiūrima, kad jie ir išliktų, kad jie palaikytų tą, taip sakykime, aplinką nepažeistą. Tai buvo suvokiama tuo metu. Ir reikėjo kažkiek tai šimtmečių, kad mes vėl prie to sugrįžtumėm ir suprastumėm tai, kas buvo to laikotarpio kasdienybė, kai vienas pažįstamas pajokavo. Iš pradžių buvo gydoma žolelėmis. Po to žolelės buvo uždraustas ir buvo gydoma Jėzumi Kristumi. Už žolelės degindavo. Po to Jėzus Kristus buvo uždraustas ir už Jėzų Kristų į psichiatrinę sadindavo, o gydydavo cheminiais vaistais ligoninėse. Dabar šiai dienai vėl suprato pagaliau, kad galbūt jau pati laikas vėl gydyti žolelėmis. Tai tas 600-800 metų toks ratas,
kad suvoktumėj, kad taip, ta visuomenės modelis buvo daug išmintingesnis negu šitos industrinės visuomenės, kur iš esmės, taip sakant, atitrukimas nuo gamtos duoda savo vaisius. Taigi, mes neturėjom tokių garbinimo objektų, kokius turi vartotojiško visuomenė. Mes negarbinom iPhone'ų, mes negarbinom Sony, mes negarbinom brandų, mes negarbinom monopolių. Tai buvo saulė, mėnulis, ugnis, tai yra ne abstrakcijos ir ne vartotojiškos visuomenės atributai ženklai, bet realūs tikri kūriniai, be kurių tu negali gyventi ir kurių įtako iš tikrųjų viskas klostosi, skaitant vasarą, skaitant žiemą, skaitant pavasarį, skaitant rudenį, skaitant visus reiškinius aplinkui. Tai tiesiog tas stabas buvo nuostaba. Nuostabo yra nuostaba. Stabas ir nuostabo yra nuostaba. Tai va tie mūsų stabai buvo saulė, mėnulis, gamta. Tuo tarpu ta nuostaba toj kabutėse civilizuotai visuomeniai, krikščioniškai, tai būdavo Jėzus Kristus ant nudžiūvusio medžio pakabintas, švenčiausia mergelė Marija mėganti su balandžiu, dar kitaip pavaizduota bent jau taip su balandžiu, ten vadinama tai šventoji dvasia. Tai toliau žiūrėkime, vėl tai buvo šventųjų vynis visokios, kur jie nukaldavo. Tai šiai dienai tai yra tos pačios vartotojiškos visuomenės, tiesiog kopija ir mutacija. Tai yra tik mutacijos krikščioniškos, aš tai negaliu pavadinti civilizaciją, o vartotojiškos kažkokios tai visuomenės, vergų visuomenės, galbūt netgi atributai, ženklai ir niekas nesikeičia iki pačiai dienai. Tik tie, kad žmonės pradėjo suprasti. Sabiausia, kad supranta. Aivarai, gal galime padaryti pertraukėlę ir pasiklausyti būtent tavo parinktų netgi specialiai laidai dainų šiandien. Reklama iš karto po jos vieną dainą ir iš karto vėl grįšime į eterį. Radio stotis Pulsas.
Žiauri tikrovė. Taigi toliau grįžtame į eterį, 11:37 ir toliau su Aivaru Lileika, kažkaip ant žodžių, kalbame toliau apie krikštą. Taip, ačiū Ariui už muziką. Šiaip jo, iš tikrųjų nuostabios sutartinės. Taip, kad senas su nauju. Ta prasme, mes esmę galim išlaikyti, bet išorė tai modernas toks jaučiasi, iš tikrųjų. Jo, ir turėtumėm grįžti prie tų, nes, kaip vienas pažįstamas sakė, mūsų sutartinės poveikį, sakykime, garsinis poveikis yra muzikos poveikis smegenims, tai yra turi... stipresnį darninamai, nedurninamai, bet darninamai, nesumaišykime, darninamai poveikį, negu kad tibetietiškos mantros, grigališkiai choralai. Tai yra mūsų sutartinės, yra didesnės psichinės paveikos priemonės. Bet kokia iš tikrųjų gražu. Jo, ir dabar grįšiu aš vėl prie tų mūsų giraičių, kaip aš minėjau, visi aprašo jos jaukias ir aš vėl grįšiu prie 1386, 87, 89, ką padarė karalius Vladislovas, tai Jogaila, krikščioniškas vardas. Vladislovas Vilniuje, čia aš skaitau iš kronikų ištrauką, Vilniuje pagonių akivaizdoje liepė užgesinti tariamą šventą ugnį, sugriaut šventyklą ir aukorių, ant kurio dėdavo aukas, iškirsti miškus, užmušti žalčius. Pagonis verkia, matydami naikinamus jų netikrus dievus, bet nedrįso murmėti prieš savo karalius, tik stebėjęs, kad dievai jo neužmušė. Kliūdavo ne tik, nes buvo manoma, kad kliūna nuo dievų kliūna visiems, o čia šiuo atveju niekas neįvyko. Sunaikinę pagoniškas šventyklas, lenkų kunigai, o visų pirma karalius Vladislavas mokėjęs lietuvių kalbą, keletą dienų aiškino lietuviams tikėjimo tiesas, mokė jos kalbėti, viešpatės maldą ir krikštė švęstų vandeniu, kad jie iš naujo atgimtų. Ir kaip sakiau, po tų 600 metų mes grįžtam prie to, kas yra tikrovė, ne to, kas yra mūsų vaizduotė. Komunizmas statė šviesią ateitį, matom, kaip ta raudonoji milžinė gyveno ir kaip gyveno. Katalikų bažnytė statė šviesią ateitį, matom, kas įvyko toje statyboje, statybos aikštelėje, kokias skerdynės vyko, nuolatinės ir tebe vyksta.
Ir, žodžiu, gerai, kad turim laiko tą kalną, sakykime, nuo viršūnės, kurio galim pasižiūrėti į mūsų praeitį. Ir pamatyti, ir tas kryžius, kaip aš minėjau, su nukirstom šakom, akmeninis, labai gerai atspindi tą žiaurę tikrovę, kad iš tikrųjų, kaip vienas žmogus pasakė, nu vat, Petras krikščioniškai, ar ne, viskas yra ant jo pastatyta, visa bogžyce, net lenkiška žodis pas mus iš tų laikų išliko bog ir žyce, vieta, kur gyvena dievas, bogžyce. Ir kaip Petras, ar ne, jinai kaip olo yra, iš latinų, čia iš graikų atsiprašau kalbos, kefas iš hebrajų. Tai pamatysime, kad ta netgi paimkim posakį, kad jeigu įmeti grūdą į derlingą dirvą, jisai duoda dešimteriopą derlių, jeigu į kokią apaugusią dirvą apleista, jisai nuvysta, o jeigu ant olos užmeti, jisai nieko neduoda. Tai šiuo atveju Petras ir yra olan, kurios niekas neauga. Visa bažnyčia yra olan, kurios niekas negali aukti. Ir tai istorija parodo. Galim iš to laiko kalno šiai dienai pasižiūrėti. Išauga kryžiaus žygiai, taip, išauga. Išauga kryžiaus žygiai už demokratiją šiai dienai, išauga. Užauga, tos pats komunizmas yra tik mutacija viena iš su savo tom pačiom apaigom, su savo pranašais, su savo davais, jokia skirtuma, tai yra tik mutacijos. Tai yra, kas atsitinka su žmogum, kai jisai pakliūna į abstrakcijų gniauštus. Bet čia vėliau aš atskirą vien paskaitą, galbūt, kai apie kryžiuočio ordiną pasakosiu, švenčiausios mergelės Marijos reikės ir jį paliesti, tai paliesim tą temą. Dabar aš dar paskaitysiu apie užgesinimą irgi. Svarbiausia žemaičių dievybė buvo ugnis. Ant aukšto skardžio prie pat Nevėžio upės jie kūreno amžiną ir šventą ugnę. Ugnį, kurią žinys nuolat kurstė malkomis. Atvykęs karalius Vladislavas sudegino bokštą, kuriame kūreno stojų ugnį. Ugnis žydinė išdraskė ir užgesino. Lenkų kareiviai iškirto žemaičių garbinamus miškus, kuriuose laikė šventais ir devų gyvenamais. Taip, toliau, be to, turėjo tose miškuose laužavietės paskirtas kiekvienai šeimai ir kiekvienams namams. Tai yra buvo decentralizuota tikyba. Tai yra kiekviena šeima, kiekvienas ūkis, namas turėjo savąją šventiklą. Tai yra vėl visiškai skirtingas modelis, ar ne, monopolistinis akropolis, bažnyčia, brūkšnelis, ir decentralizuotas šventykla, kur pasaulio centras yra ten, kur tu pasodini medį, tavo sodybą. O čia šiuo atveju pasaulio centras yra Vatikanas, kitu atveju Maskva, dar kitu atveju Briuselis, dar kitu atveju Vilnius, dar kitu atveju sugalvos ką nors naujo. Bet tas pasaulio centras niekomet nebus ten, kur tu esi čia ir dabar ir klausai šitos laidos. Iš tikrųjų, pasaulis yra centras ten, kur tu girdi šitą laidą, kur tu klausaisi ir čia prasideda visas pasaulio centras. Taip, toliau dar yra įdomus, pavyzdžiui, pinigų nenaudoja. Atsiskaitimo, čia vat aš skaitau iš Aubiečio, Johanso Boemo Aubiečio, visų tautų papročiai, įstatymai, apeigos. Pinigų nenaudoja. Vykdavo natūriniai tie vadinamieji mainai, kas panašu Lietuvoje netrukus jau ir vyksta, barteriniai vadinamieji mainai, ypač už reklaminės paslaugas ir panašiai. Moteris vyrams leidžiant viešai turi sugyventinių, čia yra prašoma būtent vat, šitas kraštas, vadinamasis Aukštaitija, tai yra, nuo, aš vadinu etnografinė Lietuva, nuo maždaug Kernavės iki Mainiškių, Minskas. Moteris vyrams leidžiant viešai turi sugyventinių, kurios vadina santokos pagalbininkais. Tuo tarpu vyrams svetimoteriau buvo laikoma gėdingų dalykų. Tai yra, jeigu vyras jau netlikdavo savo pareigos, žmona parvesdavo santokos pagalbininką ir pasakydavo, prašom susipažinti, reikia leidimo, kad savo pareigų nebetliekia, ar ten ūkinių, ar tai dvasinių kažkokių, tai ir prašom susipažink šeimos taikytojas. Ir netgi buvo pareiga ir pavardės, kai kur yra išlikusios su to surištas, ypač Aukštaitijoje. Tai tokie vyrų irgi buvo įdomios pareigos kartais. Ir čia jis prideda, ta tauta taip skiriasi savo papročiais nuo kitų, kad jai pritinka šie aristipo žodžiai. Garbingumą kuria ne prigimtis, o įprotis.
Tai yra buvo labai aiškiai šitoj visuomeniai, senoji iki krikščioniškai, kad garbingumas nėra tavo priklausimas bažnyčiai, tavo priklausimas kažkokiai kitai sektai, tavo priklausimas mokslininkų sektai, netgi politikų sektai, psichologų sektai ar panašiai sektai. Ne, o įpročiai. Jeigu tavo įpročiai yra visiškai nevaldomi, nekontroliuojami ir jie skleidžia aplink mirtį, nu tai viskas aišku, bet jeigu tai yra tas, kas skleidžia gyvybę, kaip skleidžias kaip gyvybė, irgi viskas aišku. Ir tam nereikia jokių diplomų, nereikia jokių psichoanalitinių tarnybų, vertinimo tarnybų, apklausų viešųjų, tu tai matai ir tu tai gali vertinti ne nuo taikoje esant, nuo taikos, bet taikoje. Tai va čia va, tie esminiai dalykai, kur... išliko mūsų kalboje, mūsų žodžiuose ir netgi jeigu pasižiūrėsim valstybinę lietuvių kalbos komisiją, kuri yra įkurta berods 1950 pabaigoj, tai buvo Lietuvos komunistų partijos įkurta ir jai vadovavo berods vienas iš svarbiausių to meto MGB karininkų, pulkininkų, Zymanas, tai buvo tikslas sunaikinta kalba. Tai taip ir čia šiuo atveju šitą mūsų kraštą atėjęs buvo irgi ta naikinama kalba ir jeigu šiai dienai pasižiūrėsime, beveik visos vadinamos institucijos arba lietuviškai įstaigos vartoja tik tai tos kalbos žodžius ir tai buvo bandoma tą okupacinę čia vėl tam tikras occupation, užimta erdvė, užimta vieta, pašalinti esamą nusistovėjusią tvarką, įpročius, papročius, įskaitant kalbą. Ir ką šiai dienai mes matom turbūt būtent per paskutinį 50 metų, tai yra nuo 1950 iki 2000 metų, mes matom gan sėkmingai pavyko padaryti. Bet tai yra vienas iš didžiausių lietuvių, ypač kalba, vienas iš žmonijos turtų ir raginu, galbūt kas nors įsiklausys, visgi reikėtų lietuvių kalbą paskelbti UNESCO saugomą kalbą ir visos ministrus išmesti, aš turiu omeny žodžius, tarnais pavadinti visas prezidentūros, pirmininkas būtų prezidium ir panašiai, arba kunigaikštis blogiausia atveju ir žodžiu, sutvarkyti taip, kad ta aplinka būtų sveika, nes kai jinai pradeda gesti, pradeda be abejo nuo to, kad žmonės nebesupranta, ko tu daugiau tarptautinių žodžių vartoji, tuo tu mažiau tu aplinką supranti. Tu gali kalbėti ir nesupras, ką tu iš viso pasakei. Tas didžioji dalis ypač su mokslininkais ir yra, kai pasiklausai, pasižiūrė, net nesupranta, ką jie kalba, nes jie vartoja žodžius, kurie jie nesupranta, lotyniškus, graikiškus. O kai mūsų gimtąją kalbą, tu gali suprasti aiškiai ir paprastai viską. Taip, toliau dar vieną iš tokių keistų citatų Merkatoriaus žemėlapiuose aprašyta, pavyzdžiui, miškus jie laikė šventais ir vadino devų buveinėmis, o gyvatės žalčius laikė kiekvienas namuose, maitino ir garbino kaip namų devybės. Abibusio vyro ir žmonos sutikimų lietuviai lengvai skiriasi ir vėl tokiasi, kartodami tai daugelį kartų. Moteris viešai vyrams sutinkit, vat, kaip jau minėjau, turi sugyventinių, kurios vadina santokos pagalbininkams, tačiau vyrams buvo gėdinga. Nubaustasis mirties bausme savo šeimininkas būdavo priverčiamas pats pasikarti. Jeigu atsisako tai daryti, yra mušamas ir koneveikiamas, kol nusižudo. Tai jeigu mirties bausmė būdavo, tai būdavo, turėdavo, nu kam čia dar kitų žmonių, pats turėdavo savo rankomis tą padaryti. Tai va tokie papročiai buvo tame laikotarpyje, kurie šiai dienai, kaip ten labai gerai pasakė, paminėjo vieno graiko žodžius, kad šitą tautą kūrė ne papročiai, o įpročiai, kurie jie jos kontroliuoja, valdo, atrenka ir palieka tik tai tos, kurie yra tinkamiausi bendruomeniai, kurie tinkamiausiai asmeniui palaikyti gyvybę ir išlaikyti tą gyvą santykį. Šiai dienai pas mus viskas yra priešingai pastatyta ant nesąmoningumo, ant pavloviško behaviorizmo, ten, sakykime, šuniuko lygyje. Pavyzdžiui, tas pats skambutis, kur šuniukams spaudai atneši maistą, seilės pradeda tekėti. Paimkim mokyklas, tas skambutis iki pačiai dienai yra spaudžiamas, kur paspaudus visiems moksleiviams seilės pradeda tekėti nuo to skambučio. Žadintuvas. Tai yra tiesiog tam tikras modelis, kur ta visuomenė gyveno nuolatiniam strese ir tiesiog dirbtinais metodais yra formuojami, dirbtini, kuriami dirbtini įpročiai,
kur nesąmoningai kuriami. O to atveju šita visuomenė labai matosi buvo milžiniškas sąmoningumo lygis ir todėl prasibraut pro tą sąmoningumą ta šventoji Romos imperija, kad sektantiškoji katalikybė, sektantiškoji krikščionybė, iš esmės tas piemenų ideologija visa čia negalėjo, nes tai buvo svetima, nesuprantama ir išliko nesuprantama iki pat šiai dienai. Pavyzdžiui, paimkime patį pavadinimą, prūsiškai Biblija skamba kaip Bibelė. Čia aš tiesiog žodis į žodį sakau prūsiškai. Ir vat ką birbinti reiškia, mūsų kalboje taip pat visi gerai žino. Tai vat birbinė, birbinti, ir dar tikrai vat ir tas išvestinis žodis ir yra ta savotiškai Bibelė. Tai, nes tai yra tautosakos rinkinys, arabų liaudės tautų, parašytas anksčiausiai rašytinėse šaltinėse Aleksandrijai, Egipte, 70-ais, maždaug grubiai, 70-ais, 60-ais metais prieš Kristų, keletos hebrajų mokslininkų, tai pavadinkim, dirbusių ties tautosaką. Ir tas, tai įsivaizduokim, mūsų vidūnos yra tokia tautosakos rinkinis Basanavičius. Ir tik tai tiek, tai parodo vėl tą sąmoningumo lygį, kad mes savo pasakų nelaikome pasakomis ir tikrovės dalimi, bet arabų liaudės pasakas mes laikome tą tikrovės dalim, kuri mus patalpina į pačią žiauriausią tikrovę, kokią tik tai galima įsivaizduoti. Ir taip mes dabar pereisim pamažu prie labai labai žiaurių įvykių, kurie įvyko, aš tai, nu, tiesiog galbūt daugumai ir stogą nuraus apie tai, ką mes toliau čia kalbėsime. Tai yra apie Vytauto Jogailos santykius, Algirdo mirtį šiek tiek ir, po, ir Kęstučio nužudimą. Nes jeigu mes pasižiūrėsime, kaip tai įvyko, kodėl ta krikščionybė, tai buvo du asmenys iš tikrųjų, vienas vardu Vytautas, Kęstučio sūnus, kitas vardu Jogaila, Algirdo sūnus, kurie ir įvedė tą krikščionybę į tą vadinamąją sarmatišką Europos dalį, kuri viens prie vieno Lietuvos didžioji kunigaikštystė sutampa su anksčiau įvardinta kartografijai žemėlapėse istorinėse šaltinėse kaip sarmatija europinė. Ir vat čia yra ta proistorė, kurios mūsų tie vat ištreniruoti behavioristinio elgesio, įprogramuoto elgesio, nemato. Tiesiog nemato. Rašo baltai kokį žodį. Nėra baltai žodžio talme laiko, taip ir nebuvo. Todėl, kad tie žmonės save taip neįvardino, taip, kaip minėjau, įvardino vokiečiai. Bet už to, už tų tokių vat mutacijų, už tų, sakykime, mūsų integracijos į civilizaciją, čia aš tik vieną lietuvišką žodį, jungtuką į, panaudojau tyčia. Irgi protingais žodžiai. Jo, kad protingai skambėtų labai. Tai yra Vytautas su Jogaila. Ir vienas, kas mane labiausiai pribloškė, tai, kad, vat, paklausiu, kas nužudė Kęstutį, vat, iš vadovėlių, iš šiaip lietuviškos istoriografinės samprotos, mes žinom, buvo Krievos pilyje. Kažkas tai jo, bet ir tiesiog nepasakyti, bet tiesiog, vat, kad tas ar tas nėra. Yra Vytauto laiškai, kurio yra parašyta tiesiogiai. Mokykloje to nemoko. Jo, bet ta prasme, šiai dienai, sakykime, yra visgi lietuviškoje sąmonėje, kad jo gaila. Be jų tiek suformuoti, iš jo, arba jo tarna, nu, ta prasme, jo tarnas greičiausiai tą padarė, arba jo tarnai. Yra Kęstutis buvo nužudytas, jo gailos. Tai buvo, sakykime, apie 1300 grubiai tarp 70 ir 1380 metų. Ir dabar gyvenimo istorijai pasižiūrėkime. Mes matome du geriausius draugus. Vytautą ir antras jo draugas, koks geriausias? Jogaila. Ta prasme, pasižiūrėsime, jie du Žalgirio mūšį paimkim tą patį, paimkim tolimesnį valstybės, netgi karūną, kurią, kaip vadinama, Krokuvai Lenkai paėmė. Iš tikrųjų, Jogaila, kokie Lenkai, Jogaila paėmė karūną ir su Vytautu, Vytautas jokių pretenzijų nekėlė, net atėmus karūną. Tai vadinasi, buvo sutarta ir jie sutardavo visais klausimais. Ir jeigu pasižiūrėsim dabar, kur Vytautas gyveno, sakykime, ar Trakuose,
ar Gardinę, ar net Vilniuje, sakykime, ar kitose miestuose, kur jisai gyvendavo, jis visur vežiodavo asmenių sarkybiniai, kurie būdavo karaimai arba totoriai. Ir ten įkurdavo gyvenvietės aplink tas vietas, kur jisai gyveno. Tai yra, aplink Vytautą mes nematysim baltų žmonių. Tai vat, Vytautas nuo kažko labai saugojasi, Vytautas kažko tai labai bijojo. Kaip ir Jogaila. Tai kodėl tai įvyko ir kas įvyko, mes sekančiai laidoj ir patyrinėsime. Čia už tikrųjų tokia intrigėlė gera. Jo, ir panašu, kad mes galbūt rasim atsakymą, kodėl Vytautas bijojo lietuvių. Bet kodėl Jogaila bijojo lietuvių. Kodėl jie bijojo čia būti be asmens sargybinių, be Lenkų kypostose, tuose pagrindiniuose tarnybose ir panašiai, kas čia iš tikrųjų vyko. Ir kodėl Kęstutis mirė ir kodėl Jogaila, kuris liktai ir atsakingas už Kęstučio mirti, tampa geriausiu Vytauto draugu. Būna. Istorija bet kokia atveju. Tai kitą penktadienį nuo 11 Taip, valandos. Pratęsime jo apie tai, kas iš tikrųjų už to stovi. Kas iš tikrųjų galėjo įvykti. Aš jums šiandien 12 valandą naujausias pulso žinios, beje priminsiu, kad laidą galite prasisiųsti iš interneto pulsas.lt arba Aivaro Lileiką rasti ir Facebook'e. Šiandien tiek, iki susigirdėjimų, kitą savaitėlę. Iki. Ačiū. Iki. Get down, get down, rip-dip-bong-bong-dang. Get down, get down.
get over him, I'm bong, then. Get down, get over him, I'm bong, then.